Gal daugelis tikriausiai susirinkusių ir žino, kas yra daktaras Tomas Balkelis. Aš labai džiaugiuosi, kad jis mums sutiko paskaityti šitą paskaitą. Istorikas mokėsi daugelį vakarų universitetų, aš galiu suklysti jas vardindamas. Ir noriu pareklamuoti jo knygą, kodėl aš jį gerai atpažįstu, nes teko skaityti, išversti šitą modernios Lietuvos kūrimą, tokia knyga. Jis ją parašė angliškai, reikėjo išversti lietuvių kalbą. Ir visi, kas paima į rankas, tarkim, ten Arūnas, Galūnas, čia esantys žmonių, kurie skaitė, sako, kodėl šitos knygos nėra Lietuvos programose, kodėl iš jos nesimoko mokykloje. Iš tiesų, jinai labai ir žydų klausimas, aš irgi paliestas, tik tai, aišku, neskirti jam tiek vietos. Tai ir, yra tokia knyga, bet leidėjai visiškai nesirūpina jos populiarinimu platinimu. Vienintelė vieta, kai žinai, tai reikia nueiti į Lietuvių literatūros ir folkloro institutą ir ten galima ją gauti. Akademinių knygų negalima? Ne. Tai va, tai labai, labai rekomenduoju ir šitą. Manau, kad klausę šitą paskaitą suprasit, kodėl. Tai va, tada negrįždamas laiko, tiesiog atiduodu jau žodį Tomui. Labas vakaras, man labai malonu čia būti. Labai dėkoju Žilvinui už kvietimą. Aš prisipažinsiu, retai čia apsilankau, bet buvau apsilankęs praeitoje paskaitoje, kai Darius Staliūnas, kuris yra mano kolega. Kolega todėl, kad mes esame iš tos pačios darbovietės, iš Lietuvos istorijos instituto. Darius dirba 19 amžiaus istorijos skyriuje, aš 20 amžiaus istorijos skyriuje. Tai va, ir gavau tą kvietimą ir dabar nežinau, gal šiek tiek gailiuosi. Gailiuosi dėl to, kad iš tikrųjų, nu, čia nepaslaptis, aš iš savęs jokiais būdais nelaikau žydų istorijos specialistų. Ir tai yra tam tikras iššūkis ateiti čia kalbėti auditorijai, kuri yra labai daug gerų specialistų, taip pat ir profesionalių istorikų, kurie galėtų man daug daugiau papasakoti, negu aš žinau apie šitą tematiką. Taigi, kaip čia viskas prasidėjo, kaip aš čia įsivėliau į tą dalyką, dabar pats karštau galvą ir galvoju. Iš tikrųjų, mano moksliniai interesai yra, nesakyčiau, kad tautinės mažumos arba žydų istorija, tai yra moderniųjų valstybių kūrimasis, gal nacionalinių tapatybių raida. Esu nemažai rašęs apie priverstinės gyventojų migracijas, apie pabėgėlius, ypatingai karo pabėgėlius, apie mūsų tremtinius. Paskutiniu metu pradėjau domėtis karu. Karu kaip tapatybių ir valstybių kūrimo priemonė. Ir vat, naudodamasis progą, noriu šiek tiek pareklamuoti, kad šią savaitę Anglijoje išeina mano nauja knyga apie karą Lietuvoje nuo 1914 iki 23 metų, maždaug, kai baigėsi karinis smurtas Lietuvos Lenkijos pasienyje. Ir toje knygoje naujoje, aš ją šiek tiek remsiuosi čia kalbėdamas, aš bandžiau atsakyti į klausimą, kokią visuomenę ir kokią valstybę apskritai kūrė mūsų politiniai elitai. Nu, pirmiausia, turiu galvoje lietuvių politinį elitą, bet taip pat tame procese dalyvavo žydai, baltarusiai ir lenkai iš dalies. Ir kaip karas paveikė tą visuomenę, kuri atsirado po karo. Apskritai, ką galima sukurti karo sąlygomis, kai valstybė kuriama vykstant kariniams veiksmams. Ir karas yra labai sudėtingas reiškinys ta prasme, kad aš turiu galvoje ne vien tai, kas vyksta fronte, kas su kuo kariauja, kiek karių ten žūsta ar nežūsta, kiek patenka nelaisvę. Karas yra absoliučiai socialinis reiškinys. Karo metu vyksta mobilizacijos, karas visada atsiliepia politikai. Ir va, toje knygoje ir kalbėsiu apie tai, kokią valstybę sukūrė lietuvių tauta, kokią valstybę kūrė ir kitos tautos. Tai va, o šios paskaitos idėja gimė valstybingumo šimtmečio minėjimo kontekste, stebint, kaip jisai buvo švenčiamas ir yra švenčiamas, kaip jis prisimenamas. Ir vat, toks įspūdis susidarė, kad nu, iš esmės mes valstybingumą minim kaip lietuvių šventę, lietuvių tautos šventę. Ir aišku, tame kažkokio blogio tikrai nėra, vis dėlto tai yra mūsų šventė, bet kita vertus iškyla man kaip istorikui ir manau, kad ne man vienam, bet ir žmonėms, kurie apskritai domisi Lietuvos istorija, klausimas, kienogi valstybė buvo tarpukario Lietuva.
ir kokiame kontekste jinai atsidūrė. Juk mes puikiausiai suprantame, kad, reiškia, byrant europinėms imperijoms, jos eižėjo į atskiras politinės erdvės, kuriuose daugiausia kūrėsi tautinės valstybės. Tai va, tai reiškia, ir man toksai tas impulsas buvo tiesiog pakalbėti apie kitų tautų indėlį valstybės kūrimo procese. Juk vis dėlto Lietuvą kūrė ne vien lietuviai, pirmiausia, reikia kalbėti apie žydų vaidmenį, aš manau, taip pat apie baltarusių. Manau, lenkų vaidmuo irgi yra ypatingas, nors labai sudėtingas. Taigi, čia ir buvo toksai impulsas pakalbėti apie moderniosios Lietuvos atsiradimą, kalbant labiau apie lietuvių žydų santykius, kaip žydai dalyvauja Lietuvos valstybės kūrimo procese. Bet mano dėmesys čia ne tiek į žydų istoriją ir ką žydai padarė ar nepadarė, ar jie buvo aukos, ar lietuviai buvo budeliai, ar kokie ten buvo jų santykiai. Aišku, mes tuos dalykus turėsim paliesti. Mano vis dėlto, man įdomiausias klausimas yra, o kokia valstybė apskritai kuriama? Ar kuriama pilietinė, demokratinė, reiškia, valstybė su labai aiškiai apibrieštomis tautinių mažumų teisėmis, su kultūrinė autonomija, su politiniu jų dalyvavimu, ar kuriamas visai kažkoks kitas darinys. Ir aš prisipažinsiu, rašydamas šitą paskaitą, aš neturėjau aiškaus atsakymų ir net paskaitęs, pasidomėjęs, irgi neturiu iš tikrųjų aiškaus atsakymų, nes yra tam tikra pilka zona, kurioje galima ieškoti atsakymų, kurie linksta į vieną pusę arba kitą. Ir aš manau, kad šis klausimas istorikų bus dar liečiamas pačiais įvairiausiais aspektais. Taigi, aš pradėsiu savo kalbėjimą. Vat tokia citata, kuri privertė mane susimastyti. Tai yra vieno mūsų geriausių istorikų, Vinco Trumpos, 2004 metais parašyti žodžiai. Tie, kurie negali perskaityti, aš perskaitysiu vis dėlto šitą citatą, nes jinai, man atrodo, yra labai svarbi. Trumpa, jis ir išleido puikią knygą apie lietuvių žydų santykius, rašo, kad 1927-40 metais autoritariškai valdoma Lietuva, kaip ir kitos rytų Europos šalis, buvo tautinė valstybė, kurioje tautinių mažumų gyventojai buvo vertinami kaip antrarūšiai piliečiai. Čia va yra esmė šitos citatos, mano nuomonė. Pagal nerašytus įstatymus žydai nebuvo priimami dirbti į valstybinės bei savivaldybių įstaigas, jų beveik neliko renkamose valdžios institucijose, pradėta varžyti žydų jaunimo priėmimą į aukštąsias mokyklas. Na ir, reiškia, mane, kai pradėjau domėtis šitą temą, daugiau skaityti apie tarpukario laikotarpį, lietuvių žydų santykius, apskritai nustebino gana prieštaringi istorikų lietuvių ir žydų santykių vertinimai tarpukario laikotarpiu. Tas pats Trumpa 19-26 metų periodą yra pavadinęs žydų aukso amžiumi. Čia reiškia citata iš jo knygos. Mykolas Biržiška rašė, kad, cituoju, smetoniai laikai žydams yra svajojami ir sapnuojami. Reiškia, smetoniais laikais žydai klestėjo nuo jo. Alfonsas Sėdintas yra sakęs, kad nepriklausomai Lietuvoje žydai turėjo tokių pat teisių kaip ir lietuviai, gal dar ir didesnių. Tuo tarpu žydų istorikas Dov Levinas žydų padėtį po 26 metų įvardijo kaip gilę duobę ir tam tikrą krizę. O štai tautinių mažumų statusą Baltijos šalyse tyrinėjęs Jaroslavas Uzanskis mano, kad tautinė autonomija Lietuvoje gyvavo tik Klaipėdos krašte. Apskritai jos, reiškia, nebuvo, žydai neturėjo jokios autonomijos. Sakyčiau, vis dėlto daugelis autorių, turiu galvoj, tokius žmonės, kurie iš tikrųjų geriau išmano šitas temas negu aš, turiu galvoj, Šarūną Liekį, Saulius Sužiedėlį, Ezra Mendelsoną, Truską, jie vis dėlto sutarė, kad po 24-26 metų personalinė, tautinė žydų autonomija lieka tik tai kultūrinė. Kultūrinė reiškia autonomija, galima sakyti, dar religinių teisų autonomija. Kai mes kalbame apie personalinę, tą vadinamą tautinę autonomiją, tai ne istorikams paaiškinsiu, kad čia turime galvoje pirmiausia neteritorinė autonomijos samprata. Jinai buvo pasiskolinta, man atrodo, iš
Austrų socialdemokratų. Nu, tuo metu tai buvo tokia populiari sąvoka, bet čia kalba eina apie autonomiją suteikimą neteritoriniu pagrindu. Nagi, o paskaitos toksai emocinis impulsas buvo istoriko Petro Rusecko 37 metais išleistoje knygoje savanorių žygiai. Surasta savanorio žydo Iciko Mejerio Šneiderio iš Nemakščių prisiminimas. Aš irgi pacituosiu. Štai ką rašo Icikas Šneideris. Reiškia, čia Rusetskas surinko tuos Lietuvos kariuomenės savanorių prisiminimus ir išleido tą knygą. Jis sako, gimiau 1900 metais Nemakščių miestelėje, kariuomenį stojau niekino neraginamas. Mano stojimui buvo kiek priešingas tėvas, nes jis buvo grįžęs iš didžiojo karo. Jis man papasakojo daug baisenybių iš kareivių gyvenimo karo metu. Bet tas jo pasakojimas manęs net grasė. Prieš stodamas savanorių dar buvau nuvykęs pasitarti pas pažįstamą ūkininką Domą Juškį. Stok, bičiulį, sako man Juškys, juk pat žinai, kad mano du sūnus tarnauja savanoriais. Stojimui pritarė jo žmona. Iš Juškio pas tėvus taip ir negrįžau. Nuvykau į Tauragę, kur mane užrašė savanorius. Pasijutau tikrų kareivių pasiryžusių ginti savo ginti į krašto Lietuvą. Ko man įdomus šis atvejis? Na, šitoje citatoje istorikas pamatys kelis dalykus. Vienas dalykas tai yra dviejų kartų požiūris į karą. Jūs įsivaizduojate, reiškia, baigė didysis karas, pirmasis pasaulinis karas. Tėvas sako sūnui, kad sūnau, aš ten buvau, aš mačiau, kas tai yra, nesugalvok eiti į karą. Ir čia yra, nu, nesakyčiau, kad konfliktinė situacija, bet vis dėlto sūnus priima labai savarankišką sprendimą, priešingą tėvo norui. Jisai pasiryžta eiti į naują karą iš tikrųjų, nors galima sakyti, kad visame Rytų Europos regione tuo metu, 18 metų pabaigoje, kai buvo paskelbtos reiškia, paliaubos ir Vokietija sudėjo ginklus, lapkričio 9 dieną, reiškia, Kompienė, apskritai karas buvo pasibaigęs, visos Europos visuomenės buvo išsekintos karo. Lietuvoje taip pat karas šitiek nuostolių pridarė, šitiek žmonių nukentėjo, šitiek žmonių buvo įstumta iš Lietuvos karo metais. Buvo apskritai toksai, sakyčiau, didelis karo nuovargis. Niekas 18 metų, reiškia, rudenio pradžioje nesiruošė naujam karui. Dar nebuvo aišku, kaip susiklostis ta, reiškia, situacija. Ir vat čia, reiškia, kad jaunas Icikas Mėriš, jaunasis Icikas Mėriš Šnaideris, jisai kad apsisprendžia, kad jaučia kažką pareigą, kad jis turi eiti ginti savo gintąjį kraštą Lietuvą. Dar įdomu, kad šitoje citatoje matosi tokie bendruomeniniai santykiai, kad reiškia, jisai bando padrasinimą ar pateisinimą savo sprendimo surasti, eidamas pas kažkokį savo pažįstamą, kaip jis įvardina, ar kaimyną, Domą Juškį, kuris turbūt greičiausiai yra lietuvis. Ir vat, reiškia, lietuvis padrasina žydą užsirašyti kariuomenę, nes jau du sūnus irgi tarnauja, čia žmona dar kažkokį vaidmenį suvaidina. Ir vat, tiesiog toksai įdomus atvejis. Man skaitant ir panašių citatų ten galima surasti daugiau, ten nėra tik tai vieno žmogaus atvejis. Vis dėlto man iškilo klausimas, ar čia atsitiktinis epizodas, ar vis dėlto tam tikro platesnio proceso atspindys ir apskritai, kiek žydai prisidėjo prie Lietuvos kūrimo, kiek jį prisidėjo prie nepriklausomybės kovų ir kodėl jie norėjo, ar nenorėjo galbūt, kovoti ir kurti Lietuvą. Tai šitas klausimas man yra čia pats svarbiausias. Ir pradėsiu aš nuo gana iš turi. Iš pradžių pakalbėsiu apie gal tokio pirmo didesnio politinio bendradarbiavimo atvejį. Tai be abejonės tai nereikia laikyti valstybės kūrimo pradžia, nes 1906-12 metais vyksta Rusijos Dūmos rinkimai. Ir aš labai nesiplėsdamas pasakysiu, kad Kauno, Suvalkų ir Vilniaus gubernijose jau per pirmuosius rinkimus suformuoja lietuvių ir žydų rinkiminis blokas. Įdomu tai, kad bendradarbiauja ne vien lietuvių dešinieji, tautiniai demokratai, vadovaujami Basanavičiaus ir žydų sąjunga, bet ir kairieji
LSDP ir Bundas. Na, kairieji daugiau dirba kartu Vilniaus gubernijoje, ne Kauno gubernijoje. Pavyzdžiui, Kaune išrenkamas žydas Bramsunas, Lenkas Mirvydas ir keturi lietuviai. Čia yra to politinio susitarimo dalykas. Kokie buvo motyvai šito ankstyvoje bendradarbiavimo? Svarbiausias motyvas, kiek aš esu susipažinęs, ir čia turbūt pas autoritetingiausias darbas yra Dariaus Staliūno ir Vlado Sirutavičiaus išleista knyga, kuri vadinasi Pragmatic Alliance, pragmatinė sąjunga. Tai jie tiesiog ir sako, kad reiškia tas motyvas svarbiausias vis dėlto buvo lietuvių ir žydų priešiškumas lenkų dvarininkams. Tuo metu rinkimuose jie rinkimai buvo organizuoti kur jų pagrindu, tai reiškia buvo balsuojama už žemvaldžių kūrėją, miestiečių kūrėją, už valstiečių kūrėją. Ir va, susiklostė tokia situacija, kad reiškia lietuviai žydai norėdami gauti daugiau balsų, jie sudarė tą tokią politinę, labai pragmatinę sąjungą. Sakyčiau, asmenybių įtaka buvo labai svarbi. Basanavičiaus antilenkiškumas, Kauno gubernijoje Ambraziejaus, kunigo Ambraziejaus antilenkiškumas Vilniuje, nes jis irgi buvo vienas iš iniciatorių sudarant lietuvių ir žydų bloką Vilniaus gubernijoje. Taip pat buvo labai svarbi Katzenelenbogeno žydų tokio politinio veikėjo prolietuviškumas ir antilenkiškumas. Ir be abejonės abipusės bundistų ir Lietuvos socialdemokratų simpatijos Vilniuje. Tuo metu Lietuvos socialdemokratų spauda rašė, cituoju, kad žydai persiekiami labiau už lietuvius, todėl mokės kovoti ir už kitų tautų laisvę. Iš tikrųjų, buvo toksai maždaug požiūris, buvo tikimasi, kad žydai lietuviai gali surasti bendrą kalbą vien dėl to, kad jie yra pakankamai silpnos mažumos tame regione ir apskritai Rusijos imperijos pakrašty. Vis dėlto, kaip sako Darius Staliūnas, tai buvo labai pragmatinė sąjunga, ginant savo grupių interesus. Ten apie kažkokias didesnės ideologinės simpatijas turbūt kalbėti neverta, nes buvo tokių momentų, kai sudarę sąjungą jie atsipykdavo, žydai, pavyzdžiui, atsisakė, reiškia, taip kaip buvo balsavimas per pirmosius dūmos rinkimus, buvo tokia situacija, kad žydai vis dėlto nusprendė paremti vieną lenkų kandidatą. Ir motyvas buvo tas, kad reiškia, vis dėlto nereikia lenkų galutinai sukiršinti su lietuviais. Ir lietuviai Basanavičius laikė tai savotišką politinį išdavystę, bet paskui buvo rastas kompromisas. Vienu žodžiu, noriu pasakyti, kad buvo labai pragmatiškai žiūrima į šitą procesą. Apie kažkokią tai vertybinę sąjungą gal turbūt nevertėtų šnekėti šitoje situacijoje. Taigi šiandieną toliau ir turėtume kalbėti apie šitą dokumentą. Čia jisai dėjęs visas. Kaip aš įvadinu, tai yra mislingasis LDK konfederacijos universalas. Mislingasis todėl, kad trūksta rimtų studijų ir interpretacijų apie šitą dokumentą. Ir jeigu jūs galite skaityti, aš jį parašyti, aš vis dėlto perskaitysiu, kad tai yra gana svarbu. Tai yra, galima sakyti, alternatyvi valstybės kūrimo ar atkūrimo vizija Lietuvoje, kuri nebuvo įgyvendinta, bet tai yra pirmas, galbūt konkretus atvejis, kai visos šiaurės vakarų krašto arba Lietuvos Lenkijos Baltarusijos pasienio gyventojų grupės pradeda politinį bendradarbiavimą. Ir tai yra praktiškai vienintelis toksai jų bendras pareiškimas kurti bendrą valstybę. Iš tikrųjų kalba eina apie Lietuvos didžiosios kunigaikštystės konfederaciją, tai reiškia tokia sąjunga, kuri bendromis jėgomis siektų, kad Lietuvos ir Baltarusijos žemėse, kadaise įėjusios į Lietuvos didžiąją kunigaikštystę, o tuo metu užimta vokiečių kariuomenė, čia yra 15 metų pabaiga, gruodžio mėnesis. Reiškia, susiklošęs naujoms sąlygoms būtų sukurta nedaloma suma, tai atskira Lietuvos ir Baltarusijos valstybė, kurie garantuojamas visų tautinių mažumų gyvenančių minėtose teritorijose teisės. Įsivaizduoju. Ir iš tikrųjų kalba eina apie kažkokios tai sumodernintos LDK atkūrimą šitame dokumente. Ir problema yra ta, kad mes kažkaip turim labai mažai žinių apie tai, kaip atsirado šitas dokumentas. Kita problema yra ta, kad tie žmonės, čia yra
jo autoriai, jie praktiškai nieko daugiau nedarė. Išleido šitą universalą, buvo išleisti dar porą kitų tokių panašių dokumentų, bet nebuvo imtasi jokios veiklos, nebuvo padaryta jokių konkrečių politinių žingsnių įgyvendinti šitai idėjai. Ir jeigu pasižiūrite į autorius, jūs matote, kad reiškia, dalyvauja keli lietuviai demokratai, kairieji, tarp jų yra du nepriklausomybės akto signatarai, Jonas Vileišis ir Šaulys, dalyvauja Antonas ir Ivanas Luckevičiai, baltarusų tautinio judėjimo lyderiai ir paskui baltarusų liaudies respublikos, kurie susikurs 18 metų kovo mėnesį, vieni iš lyderių. Vaclovas Lastauskas taip pat, reiškia, baltarusis Dominikas Semaška, lenkas Aleksandras Zaštoftas, kuris paskui pasitraukė iš šitos grupės labai greitai. Ir du labai svarbus asmenys Lietuvos žydų istorija, tai yra Cemachas Šabanas, gydytojas, tas pažmogus, kuriam pasakytas paminklas Rūdininkų skvere, ir kitas labai svarbus žydų bendruomenės lyderis, sionistas Simonas Rozenbaumas. Taigi, iš kur atsirado šitas dokumentas? Sakyčiau, kad jisai išauga iš tokių bendrų kairiųjų, tai lietuvių lenkų krajovcų, demokratų, socialdemokratų aplinkos, kuris susiformuoja Vilniuje pirmo pasaulinio karo metais, dar prieš pirmo pasaulinį karą egzistuoja. Šie žmonės buvo labai susiję taip pat su Vilniaus masonų ložių veikla. Tarp jų buvo ir Mykolas Riomeris, jis irgi buvo šios idėjos šalininkas. Ir sakyčiau, didžiausi šios idėjos rėmėjai, patys nuoširdžiausi rėmėjai, kurie ilgiausiai laikėsi šios idėjos atkurti LDK, buvo ne lietuviai ir ne lenkai, buvo žydai ir baltarusiai. Ir istorikai, aš manau, dar nėra vienareikšmiškai šito dokumento įvertinę, yra iš tokių nuomonių, kad iš tikrųjų tai čia nebuvo kažkoks labai nuoširdus noras sukurti naują valstybę, atkurti senąją valstybę. Reiškia, šita buvo siūloma kurti šitą dalinį Oberosto teritoriją. Ir atseit vokiečiai, vokiečių valdžia, jinai iš tikrųjų skatino, reiškia, tokio dalinio atsiradimą, kaip atasvarą besiformuojančiai lenkų valstybei. Ir atseit tai yra tam tikra vokiečių konspiracija. Iš tikrųjų, šio dokumento, šitos grupuotės sąsajos su vokiečių okupacinė valdžia, man atrodo, nėra pakankamai ištyrinėtos. Kodėl visi žlunga šitą idėją? Na, pirmiausia, tai sakyčiau, kad čia didžiausia turbūt yra lietuvių kaltė. Nu, gal ne kaltė, nereikia tokio žodžio, o to gal atsakomybė. Vis dėlto 16 metų birželį, liepą įvyksta labai dramatiškas lietuvių posūkis link tos vadinamos etnografinės Lietuvos koncepcijos. Lozanoje ir kitose, reiškia, užsienyje vykusiose konferencijose, tuo metu praktiškai yra suformuojama etnografinės Lietuvos idėja. Idėja, ta prasme, kad Lietuva, kad lietuviai norėtų kurti savo valstybę siaurose etnografinėse sienose, kurie būtų dauguma ir išlaikytų politinę įtaką. Ir tuo metu, 16-17 metais jau bandoma formuoti, bandoma net paaišyti tą etnografinį Lietuvą, atsiranda Klimo studija, kuri praktiškai įtvirtina žemėlapiuose tos etnografinės Lietuvos ribas. Turiu pasakyti, kad tos ribos nebuvo vis dėlto aiškiai įvardintos, ten buvo tokių kuriozinių situacijų, iš tikrųjų buvo bandoma remtis, reiškia, katalikų gyventojų gyvenamąją ribą, bet tam tikrose vietose vis dėlto buvo remiamas ir labai pragmatiniais, tokiais politiniais interesais, tai nebuvo išlaikytas tas, reiškia, etnografiškumo principas, kartais buvo remiamas ir istoriniu principu, bet esmė ta, kad, reiškia, lietuviai atsimeta nuo šito projekto. Praktiškai tas procesas nevyksta ten per vieną dieną, aišku, bet jau nuo 16 metų vasaros, reiškia, jau judama link etnografinės Lietuvos. Lenkai irgi labai greitai pasitraukė iš šito projekto, na ir ką, lieka baltarusiai ir žydai. Kitas labai svarbus momentas, aš manau, tai yra vokiečių valdžios besikeičianti politika. Nes 17 metų pavasarį Kronsbache Vokietijoje susitinka
reiškia Kaiseris ir kariuomenės vadai, ir jie vis dėlto nusprendžia apriboti Lenkijos įtaką, sukurdami du tokius kaip atskirus politinius darinius, tai yra Kuršą ir Lietuvą. Ir vat, su ta mintimi, aišku, kad tai nebus kažkokios nepriklausomos valstybės, o kad jos bus vienu ar kitu būdu prijungtos prie Vokietijos. Kągi, judame toliau, nes paskui nieko nespėsiu. Tos mano skaidrės vis retės ir retės ir vis mažiau ir mažiau jūsų bus informacijos, nes aš vis dėlto esu linkęs labiau kalbėti, o ne rodyti kažkokius tekstus. Tai reikia vis dėlto pakalbėti apie žydų vaidmenį Lietuvos taryboje. Tai yra vienas iš esmingiausių jų dalyvavimo Lietuvos kūrimo procese epizodų, be jokios abejonės. Na, gal reiktų pradėti apskritai apie sudėtingas tarybos atsiradimo aplinkybės, gal labai nesiplėsiu. Jūs turbūt žinote, kad taryba atsiranda iš Lietuvių konferencijos 17 metų rugsėjo mėnesį, atsiranda ne šiaip savo, atsiranda todėl, kad vokiečių režimas suinteresuotas, reiškia, kad lietuviai susirinktų, tikimasi iš lietuvių, kad jie, reiškia, priims Vokietijai palankius politinius sprendimus. Daromas spaudimas paskelbti Lietuvos tokią nepriklausomybę 17 metų gruodžio 11 dieną su, reiškia, su tokia antraja deklaracijos dalimi, kurioje labai aiškiai susijama Lietuva su Vokietija įvairiausiais, reiškia, politiniais, ekonominiais, finansiniais saitais. Na, taryba iš pradžių yra labai smarkiai izoliuota nuo Lietuvos visuomenės. Apie ją tuo metu, kai kalbu apie 17 metų rudenį, nu nedaug kas žino, ta prasme. Ir ta izoliacija tęsiasi praktiškai iki 18 metų rudenį, kai taryba nusimeta vokiečių jungą, kai vokiečiai pralaimi karą. Ir be abejonės, didelis tarybos nuopelnas yra tas, kad jinai sugeba išlaviruoti, reiškia, ir prastumdama vis dėlto savo interesus, įtvirtindama Lietuvos nepriklausomybę vasario 16. Ir man patiko Joachimo Tauberio pasakymas apie Lietuvos tarybą, nors jie buvo ir kolaborantai, bet jie buvo, kaip jis sako, užsispyrę kolaborantai. Tai yra žmonės, kurie, reiškia, vis dėlto siekia savo politinių tikslų. Perėmė prie žydų ir kitų tautinių mažumų. Labai svarbu prisiminti, kad, reiškia, dar pačios tarybos užuomazgoje, tai yra 17 metų rugsėjo mėnesį, žydai, Baltarusiai ir Lenkai yra kviečiami prisijungti. Jiems rezervuojamos 5 ar 6 vietos. Vokiečiai taip pat daro spaudimą lietuviams tarybos nariams, kad reiškia, būtų įtraukti ir žydai, ir Baltarusiai. Kodėlgi taip atsitinka, kad praeina beveik metai, kol žydai ir Baltarusiai patenka į tarybą, reiškia, sutinka dalyvauti tarybos veikloje. Priminsiu, kad, reiškia, Baltarusiai į tarybą įeina tik tai 18 metų lapkričio pabaigoje, o žydų sprendimas prisijungti priimamas 18 metų gruodžio 5-6 dienomis regis per, reiškia, Lietuvos sionistų suvažiavimą, ir gruodžio 11 jie irgi tampa tarybos nariais. Na, pirmiausia, sakyčiau, kad žydai mažai ką žino apie lietuvius 17 metų rudenį. Vis dėlto lietuviai yra visiška mažuma Vilniuje. Kita vertus, irgi skaitant istorikų darbus apie tą laikotarpį, matosi, kad bent jau Lietuvos sionistų lyderiai, tokie kaip Šimonas Rozenbaumas, jie iš pradžių laikėsi labai atsargios taktikos. Ypač tokiu neramiu metu, kai keitėsi, reiškia, politinės santvarkos, žydai galėjo atsidurti labai pažeidžiamoje situacijoje, jeigu būtų parėmę vieną iš pusų, kai buvo neaišku apskritai, kas dominuos tame regione. Kita vertus, akivaizdu, kad žydai tikrai nėra vieningi, reiškia, tarybos kūrimosi metu. Egzistuoja bent trys didelės stovyklos, tai yra sionistai, bundistai, bundo partijos nariai, ir pati gausiausia grupė, kuri gal nėra labai politiškai aktyvi, bet vis dėlto labai įtakinga, tai yra ortodoksai, agudar judėjimas. 18 metų spalį, reiškia, vokiečiai atsisako leisti žydams surengti Lietuvos žydų suvažiavimą, tačiau
Kaip jau minėjau, reiškia, gruodžio pradžioje susirenka Lietuvos žydų sionistų suvažiavimas ir priimamas sprendimas prisijungti prie tarybos. Kodėl žydams nebuvo priimtina etnografinis Lietuvos idėja? Na, man atrodo, kad atsakymas gana aiškus, panašiai kaip ir baltarusiams, todėl kad jie nenorėjo etninės Lietuvos. Žydai į šitą regioną žiūrėjo kaip į vietisą, tai yra litvakų bendruomenės gyvenamą regioną. Ir jų nuomonė, tokios Lietuvos siauromis etnografinės sienomis įkūrimas būtų tiesiog žydų bendruomenės suskaldimas. Buvo daugybė, reiškia, kultūrinių, religinių, galų galia giminystės ryšių tarp litvakų gyvenančių, sakysim, Vitebske ir Lietuvoje. Kaip vis dėlto jie patenka į tarybą? 18 metų gruodžio 3 dieną bolševikams judant jau į rytus, nes vokiečių kariuomenė byra, traukiasi, vokiečiai nebenori toliau kariauti, Vokietijoje tuo metu revoliucija vyksta. Tarp vokiečių ir bolševikų pajėgų nevyksta kažkokio atviro karo tuo metu, yra tiesiog viena kariuomenė traukiasi, o kita už 10-15 km žygiuoja pirmyn. Tai vat, gruodžio pradžioje 18 metų sužlunga baltarusių, ta vadinama Minsko rada. Priminsiu, kad reiškia 18 metų kovo pabaigoje Baltarusija jau turi savo valstybę. Tai vat, jie nesijungia į tarybą todėl, kad kam jums jungtis į tarybą, jeigu yra sava valstybė, kurią reikia kurti, kurią reikia visuomenę mobilizuoti. Ir jie tą sprendimą jungtis prie lietuvių praktiškai priima tik tada, kai sužlunga ta reiškia, valstybė Minske, Baltarusų rada. Ir lapkričio pabaigoje, kaip minėjau, šių baltarusių prisijungia prie tarybos. Kai žydai ir baltarusiai prisijungia prie tarybos gruodžio 11 dieną, Smetona buvo labai labai laimingas. Yra tokia jo citata, kad jisai ten tarybos posėdžio metu pasakė, kad cituoju, šiandien žydai, žydų pusė prisijungia prie mūsų. Tai yra didelis įvykis, startant ir atkuriant Lietuvą, citatos pabaiga. Ar tai buvo demokratinis sprendimas? Turiu galvoj žydų sprendimą prisijungti prie Lietuvos tarybos? Sakyčiau, ne. Nes vis dėlto tai buvo vienos politinės grupuotės sprendimas Lietuvos sionistų, kurie vis dėlto labai sąmoningai prisiėmė atsakomybę dėl visos Lietuvos žydijos politinės orientacijos. Kairieji žydai, tai yra bundistai, tuo metu apskritai labiau žiūrėjo į rytus, buvo tikimasi dar, kad Rusija gali išlikti nedaloma, kad vis dėlto demokratija Rusija žydams duos daugiau negu kažkokia nežinoma naujai besikurianti Lietuva, apie kurią niekas nebuvo girdėjęs. Kitas dalykas, kad vis dėlto įvyko labai, sakyčiau, dalykiškos ir gana aštrios derybos žydams jungiantis prie tarybos ir priešingai nei baltarusiai žydai sugeba įsiderėti labai aiškiai tam tikrus dalykus su tarybos vadovybė. Ir tai yra pirmiausia politinė ir kultūrinė autonomija. Ir tas susitarimas, aš manau, jisai, galima sakyti, yra tas pagrindas, ant kurio paskui bus statoma Lietuvos žydų autonomija. Reikia taip pat pakalbėti apie žydų klausimą kaip Lietuvos užsienio politikos dalį, nes kuriantis valstybės žydų teisų klausimas buvo naudojamas siekiant Lietuvos pripažinimo. Pirmiausia vakaruose, antras siekiant spręsti Vilniaus klausimą su Lenkija, trečia taip pat nustatant sienas ir su Rusija. Lietuvos žydų autonomija formaliai, galima sakyti, buvo įtvirtinta Versalio taikos derybų metu. Kaip žinome, Paryžiuje buvo nusiųsta ir Lietuvos delegacija, kuriai vadovavo Augustinas Valdemaras, nors jis nebuvo oficialiai pripažinta kaip Lietuvos delegacija, reiškia, kad jinai vis tiek dalyvavo tuose procesuose. Ir Lietuvos žydų autonomija, sakyčiau, atsiranda kaip kompromisas tarp lietuvių žydų ir vakarų sąjungininkų. Alfonsas Eidintas savo vienoje iš knygų sako, kad užsienio žydams už paramą lietuviams
siekiant Lietuvos pripažinimo vakaruose, vis dėlto reikėjo kažką pažadėti, kaip jisai sako, cituoja. Ir sakyčiau, kad šiame procese, konkrečiai reiškia Paryžiaus derybų kontekste, yra labai ypatingas Šimono Rozenbaumo vaidmuo, nes jo parama Lietuvai ginant savo teisę į Vilnių užsienyje buvo ypatingai svarbi. Jis pelnė užsienio žydų organizacijų palankumą Lietuvos siekiams. Būtent jis ir parašė istorinės reikšmės dokumentą, kurio remiantis buvo suformuluota Lietuvos žydų autonomija. Čia kalbu apie 19 metų rugpjūčio mėnesio 5 dieną Lietuvos delegacijos Paryžiaus taikos kongrese įteikta taip vadinama Paryžiaus deklaracija. Tad šitas dokumentas buvo įteiktas žydų delegacijos komitetui. Ir tą dokumentą, kiek aš žinau, yra parašė pats Rozenbaumas, tačiau jisai buvo, manau, diskutuotas ir, reiškia, lietuvių delegacijos narių tarpe. Man atrodo, Valdemaro vaidmuo irgi labai svarbus. Ir kasgi ten pažadama? Šitame pareiškime nurodoma, kad žydai Lietuvoje naudosis visišką nacionalinių politinių teisių lygybę. Jiems garantuojamas dalyvavimas įstatymų leidime ir valstybės valdymo aparate. O žydų reikalams sukuriama ministerio, bus sukurta, reiškia, ministerio be portfelio institucija. Taip pat jiems buvo pažadėta kalbos laisvė, savo kalbą jie galėjo vartoti greta valstybinės, lietuvių kalbos, tikybinė laisvė be abejonės. Ir toliau deklaracijoje pareiškiama, kad savo vidaus reikalams, kaip tikybos, labdarystės, socialinės apsaugos ir panašiai, žydams suteikimo autonomija ir jos galiojimas bus konstitucijoje garantuotas. Va čia yra, aš manau, tas toksai labai svarbus momentas, tas pamatas, ant kurio paskui bus pastatyta Lietuvos žydų autonomija. Alfredas Zenas tvirtina, kad ši deklaracija labai smarkiai pakėlė Lietuvos vyriausybės prestižą. Pakėlė todėl, kad va, man regis, kad tas dokumentas iš lietuvių perspektyvos žiūrint, jisai buvo labiau nutaikytas į užsienio, reiškia, diplomatinės auditorijas, į užsienio žiniasklaidą. Pats įdomiausias ir sunkiausias klausimas yra, ar buvo laikytasi šito pažado, ar buvo, reiškia, gyvendyti tai, kas buvo pažadėta šioje Paryžiaus deklaracijoje. Manyčiau, kad ne. Ir pamažu pereidinėsiu į antrą paskaitos pusę, bandydamas atsakyti, kodėl tai pasitiko. Na, dar kalbant apie Rozenbaumą, reiktų vis dėlto paminėti, kad jis suvaidina labai svarbų vaidmenį Lietuvos sovietų Rusijos taikos derybose, kurios baigėsi 20 metų Liepos mėnesį, siekdamas kuo didesnės teritorijos Lietuvai, kurie gyveno litvakai. Kalbama, kad jam pavyko padaryti nemažą įtaką Rusijos delegacijos, sovietų Rusijos delegacijos vadovui Jofei, kuris irgi buvo žydas. Nežinau, čia yra tikras dalykas, ar čia anekdotas, nes man kažkokių tokių dokumentų tai neteko matyti, bet vis dėlto teko skaityti kai kuriuose mūsų istorijų darbuose. Vienas iš Rozenbaumo naudotų argumentų derybose buvo tai, kad Vilnijos žydai ir būdai nori priklausyti Lietuvai, o ne Lenkijai. Ir tai turėjo tam tikros įtakos nustatant Lietuvos ribas. Be abejonės, priminsiu, kad reiškia, ta sutartis baigėsi tuo, kad sovietinė Rusija Lietuvai pripažino Vilnius kraštą. Na ir kitas politinio bendradarbiavimo epizodas susijęs su užsienio politika, tai Vilniaus krašto žydų dalyvavimas vidurio Lietuvos Seimo rinkimų boikote 22 metais. Teko skaityti, kad Žiligovskis net praėjo 17 metų priekaištavo žydams, kad jie rėmė lietuvius tuos rinkimus. Na, vis dėlto norėčiau dabar pereiti prie kitos temos. Pakalbėsiu apie žydų vaidmenį nepriklausomybės kovose. Sakyčiau, tai gana dar vis dėlto menkai tyrinėtas epizodas, bet jame yra mažiausiai pragmatizmo ir daugiausiai pilietinės dvasios, kalbant apie lietuvių žydų santykius, nes va tai, ką iki šiol kalbėjau, ten tie visi tarybos reikalai ir ten dūmos rinkimai, panašiai, ir diplomatiniai žaidimai, jie buvo politikų pragmatiniai žaidimai. O čia vis dėlto yra tas atvejis, kai kalbame labiau apie žmonių
pasiryžimą, reiškia, mirti už naują valstybę, už naują politinį darinį. Apskritai, kodėl lietuviams reikėjo žydų ir baltarusių pagalbos, kovojant dėl savo nepriklausomybės. Labai nesiplėsdamas pasakysiu, be abejonės, todėl, kad jie jautėsi gana silpni. Ir be to konfliktas vyko tame regione, kuriame lietuviai nesudarė gyventojų daugumos. Labai sunkiai buvo kuriama lietuvių kariuomenė, sunkiai vyko mobilizacijos. 19 metų vasario 19 dieną savanorius praktiškai keičia arba papildo šauktinį, tai reiškia, tai yra pirma priverstinė mobilizacija Lietuvos kariuomenė. 19 metais įvyksta ne šešios karinės mobilizacijos. Kodėl tai daroma? Todėl, kad trūksta karių. Juk pas sausio mėnesį 19 metų tik 3000 savanorių reiškia, turi kariauti Lietuvos pusėje, kai reiškia, bolševikų yra apie 20 tūkstančių, dvi divizijos įsiveržusios reiškia, į Lietuvą. Aišku, dar yra vokiečių savanoriai, tie, kurie vaidino labai svarbų vaidmenį. Taigi, jau tuo metu lietuviai bando ieškoti karinės ir žydų, ir ypatingai baltarusių pagalbos, svarstamos idėjos Vilniuje kurti žydų miliciją. Glovackis savo memaruose mini, kad 18 metų pabaigoje Vilniaus žydų spauda šaipėsi vis dėlto iš reiškia, tų pirmųjų, ankstyvųjų lietuvių pastangų sukurti savo kariuomenę. Ir atsit, joje pasirodavo tokie skelbimai, kurie sakydavo, jeigu norite tarnauti kariuomenę be atlyginimo ir be ginklų, kreipkitės į Lietuvos tarybą. Dabar tokia situacija buvo iš tikrųjų. Ir galima sakyti, kad iš pradžių ir žydų, ir baltarusių požiūris tame ankstyvame etape jis buvo gana skeptiškas, nes iš tikrųjų buvo nežinoma, kas bus toliau, ar pavyks suburti tą kariuomenę, ar nepavyks. Taigi, bandant apibendrinti, sakyčiau, kad pateikim tokią bendresnę statistiką, kad maždaug 19-23 metais apskritai Lietuvos kariuomenė tarnavo apie 3000 žydų, iš jų apie 500 buvo savanorių, maždaug 60 žuvo, 20 buvo apdovanoti įvairiausiais apdovanojimais. Palyginimui galiu pasakyti, kad žuvo maždaug 30 gudų savanorių, apie 50 gudų buvo apdovanoti. Norėjau jums parodyti žydų karių priesaiką Lietuvos kariuomenei. Ir kai čia 24 metų iš Kišiono Vaičianonio straipsnio apie Lietuvos žydus savanorius. Bet tai kreipti dėmesį, reiškia, jie čia prisiekia ginti Lietuvos Respublikos laisvę. O dabar parodysiu krikščionių tikybos karių priesaiką iš Lietuvos kariuomenės. Jau čia vat, kalbam apie ginsų tėvynės Lietuvos laisvę. Čia nekalbam apie Respubliką. Na, čia yra tokie maži niuansai, kurių gal per daug nereikėtų sureikšminti, bet vis dėlto jie jau rodo tam tikrus lietuvių stereotipus apie žydus. Ir čia kalba eina apie, iš tikrųjų, apie tuos žmonės, kurie reiškia, jaučiasi krašto šeimininkai, o į kitą grupę jau žiūrima kaip tokius dar kaip sakant, neaiškis, ar jie šeimininkai, ar jie nešeimininkai, ar jie sąjungininkai. Aš manau, kad tos formuluotės jos iš tikrųjų parodo tam tikrus vertybinius dalykus. Tačiau šiame ankstyvame etape to gal nereikia per daug sureikšminti. Kur tarnavo žydai? Na, yra išlikusių dokumentų, kurie liudija, kad apie 80% žydų karių tarnavo vis dėlto ne fronte. Pagrindinė priežastis anot Šarūno Liekio yra tai, kad jie nemokėjo lietuvių kalbos. Ir tai buvo, aišku, svarbi priežastis. Tačiau aš manyčiau, kad na, tuo laikotarpiu nebuvo labai didelio Lietuvos kariuomenės vadovybės pasitikėjimo tais kariais. Ir dabar gal tiesiog bandydamas trumpinti šiek tiek ir pakalbėsiu apie motyvacijas. Savanorių. Kodėl jie apskritai kariauti? Sakyčiau, pirmiausia, tai jeigu galvo apie savanorius, tai pilietinis pareigos jausmas, patriotizmas, bendruomenių įtaka. Va, tas cituotas mano pavyzdys žydų savanorių, turbūt greičiausiai atspindi šituos motyvus. Nemažai žmonių
ir lietuvių žydų taip pat jie norėdami gauti žemės, nes tas žemės pažadas jis yra labai svarbus. Ir iš tikrųjų savanoriai gavo tą žemę, taip pat ir žydai gavo tą žemę, nors paskui reiškia, žydams gauti žemės buvo vis sunkiau ir sunkiau. Jeigu kalbam apie čia savanoriai, jeigu kalbam apie šauktinius, labai daug žmonių jo tarnauti, nu ne vien dėl to, kad jie labai Lietuvą mylėjo, ar norėjo kovoti už tą Lietuvą. Ir todėl, kad kariuomenė buvo materialinis aprūpinimas, todėl, kad žmonės skurdo, todėl, kad buvo mokamos išmokos savanorių šeimoms. Daug ėjo vien dėl to, kad buvo baimė būti pašauktiems į kitų kariuomenę, bolševikų kariuomenę, pavyzdžiui, žydų atveju. Aišku, didelį vaidmenį suvaidino ir valstybinė agitacija ir pirmųjų karo pergalių reikšmė. Taip, dabar norėčiau šiek tiek pakalbėti apie konkrečiai vieną atvejį. Tai yra, iš tikrųjų buvo tikrų didvyrių. Čia jūs matote Elino Wolfo Kagano iš Balbėriškio, nuotrauka gimęs 1900-aisiais, patsiuvys, apdovanotas dviem vyčio kryžiais, kelis kartus sužįstas. Viename jo pristatyme apdovanojimui buvo rašoma, čia jo reiškia bendražygis, reiškia, cituoju, Eilinis Kaganas 19 metų, lapkričio 25 dieną, kautynėse su bolševikais Zarasų apskrityje, nepaisydamas keturios priešų ugnies, pirmas puolė atakon, tuo padrasindamas kitus kaukos kareivius. Priešas tapo išmuštas iš stiprių, senų rusų apkasų ir atsitraukė. Kitas didvyris, tai yra Eilinis Leizeris Robinsonas, neturiu šią nuotrauką šią. 20 metų žuvęs kovose prieš Lenkus netoli Druskininkų, irgi labai įspūdinga jo Lenkų paimto nelaisvę bendražygio citata. Čia irgi buvo, šitas liudijimas buvo naudojamas pristatant jį apdovanojimą. Cituoju, gynėmės iki paskutiniųjų, kol galėjom, kol patekom į nelaisvę. Leizeris Robinsonas tebe šaudė, jo tiklaus šūvio nudėtas puolė mums po kojų vienas Lenkų karininkas. Robinsonas buvo apie 50 žingsnių nuo mūsų. Šautuvo laikydamas prie krūtinės, liepsnuojančių veidų, taikydamas į priešą, šaukė 1, 2, 3. Įniršę Lenkų karininkai bėgo prie jiems nežinomo drąsuolio, reikdami pšekai. Jie iš Browningų nušovė Leizerį, kuris ir liko ten pat gulėti. Aš manau, kad čia didelių komentarų dėl to nereikia. Dar pasakysiu, kad reiškia 23 metais Joniškio žydas Izaokas Šapira įkuria žydų karių sąjungą, kurie priklauso, na, tas nedaug skaičius vyruoja, bet maždaug apie 3000 žydų karių veteranų kovojusių nepriklausomybės kovose. Ta sąjunga veikia visoje Lietuvoje, turi 43 skyrius. Turi savo vėliavą. Čia tiesiog nuotraukos žydų karininkų ir kareivių. Bet norėjau parodyti. Tai vienintelė nelietuvių karo veteranų organizacija. Tarp kitko, tarp jos tikslų buvo suformuluoti tokie dalykai, kad rūpintis narių tautiniais, ekonominiais, kultūriniais reikalais, čia suprantama, skatinti lietuvių ir žydų bendradarbiavimą, cituoju. Populiarinti Vilniaus bendradarbiavimo idėją, ugdyti tėvynės meilę. Na, labai patriotinė, sakyčiau, organizacija, valstybiškai patriotinė. Jie globojo aukšti valstybės pareigūnai, Smetona ir Glovackis ir kiti. Ji buvo vienas iš pagrindinių kovos su plintančiu antisemitizmu įrankiu. Leido laikraštį ir žvalga lietuvių kalba, kuris jeigu na didelį tiražu, jeigu neklystų net kelis tūkstančius egzempliorių tiražu. Taigi, tie, kas jūs priruošęs visko, bet jaučiu, kad reikės trumpinti, nes vis dėlto dar labai norisi pakalbėti apie žydų autonomiją ir kodėl, ir kas nutinka su jie. Nu, mes nespėsim tada. Nu, klausimų sąskaitą, galim 15 minučių. Aš manau, kad vis dėlto reikia, klausimų, nes kažkas nesimoja. Na taip, 25 minučių. Taigi, kokia buvo ta žydų autonomija? Juridiškai jau laikėsi, manyčiau, ant kelių svarbių deklaracijų ir įstatymų. Tai pirmiausia, jau mano minėtos, reiškia, 19 metų rugpjūčio mėnesio toks Paryžiaus deklaracijos, kai žydams lietuvių delegacija Paryžiuje pažada politinės, kultūrinės teisės, personalinė ta tautinė autonomija. Paskui 20 metų sausio 10 dieną išleidžiamas laikinasis įstatymas apie žydų bendruomenių teisės rinkti mokesčius iš žydų gyventojų. Ir praktiškai tai, tos bendruomenės yra tęsinamos juridiškai ir joms suteikiama savivalda.
žydai, bet remdamiesi šito įstatymu, jie praktiškai plečia savo tas bendruomenės Lietuvoje. Na ir sakyčiau, dar kertinis dokumentas, be abejonės, yra 22 metų konstitucija, kurioje atsiranda du straipsniai, aš dabar tai jau nepacituosiu, bet kuriuose labai aiškiai įtvirtinamos plačios tautinių mažumų teisės. Ir praktiškai autonomija reiškiasi kelius svarbiausių institucijų veikla. Tai pirmiausia, žydų reikalų ministrė be portfelio veikla. Šitą instituciją veikia nuo 18-24 metų. Pirmasis ministras buvo Vygotskis. Turėjo nedidelę kanceliariją, apie 30 tarnautojų. Na, 24 metais krikdemai nutraukė jos finansavimą, atsistatydino ir ministras, gal pakalbėsime apie tai vėliau. Kita labai svarbi institucija, ant kurios laikosi irgi žydų autonomija, tai yra žydų frakcija Seime. Nes žydai dalyvauja visuose keturiuose Seimo rinkimuose, turi galvoje steigiamą į Seimą, steigiamajame neturi 6 Seimo narius, pirmuose 3, antruose 7, trečiuose 3. Paskui kita labai svarbi institucija, tai yra žydų tautos taryba, kurią 20 metais išrinka žydų bendruomenės atstovų suvažiavimas, pas aukščiausias žydų savivaldos organas. Na ir galėčiau dar plėstis kalbėdamas apie mums gal labiau žinomus žydų kultūrinės autonomijos pasireiškimo faktus. Pavyzdžiui, tai, kad 21 metais valdžia išlaikė apie 160 žydiškų pradinių mokyklų, kurias lankė apie 80% žydų vaikų. O kiti 20% ėjo lietuviškas mokyklas. 23 metais Kauno universitete, Vytauto Didžiojo universitete, apie 43% studentų buvo žydai. Žydai nuolatos buvo renkami į savivaldybių tarybas, tai pavyzdžiui, Kaune 21 metais iš 55 narių, 11 buvo žydai. Labai įdomus šiandien toks netikėtas faktas yra tai, kad pavyzdžiui, valstybė mokėjo algas žydų radomis. Ne vien reiškia žydų radomis, algos buvo mokamas ir kunigams, ir kitų tikybos šventikams. O žydai patys tvarkė savo tikybinės organizacijas. Turbūt net nereikia priminti, kad klestėjo žydų spauda. Iki 23 metų, galima sakyti, Lietuvoje gatvių pavadinimai dažnai buvo rašomi ir jidiš kalba. Šalia lietuvių, reiškia, buvo rašomi ir jidiš. Ne visur, aišku, bet tokių atvejų užfiksuota labai daug. Iki 23-24 metų žydai galėjo kreiptis į valstybės įstaigas savo kalbą. Na ir vis dėlto reiktų pereiti prie to, kas gi nutinka su Lietuvos žydų personalinė autonomija, kokie yra esminiai jos panaikinimo žingsniai, tai sakyčiau, ta krizė jau prasideda 22 metais. Praktiškai rinkimų į Seimą eigoje. 23 metų pabaigoje Seimas atseit taupydamas lėšas, kai buvo viešai įvardinama, panaikino žydų reikalų ministerio kanceliarijos biudžetą, reiškia 24 metais nebėra pinigų tam tai kanceliarijai. Įskyrus paties ministro postą. Šį sprendimą lėmė praktiškai krikdemų balsai, nors opozicija kairioji, opozicija protestavo. Sakyčiau, tai buvo politinis krikdemų kerštas už žydų perėjimą į opoziciją po pirmųjų Seimo rinkimų. Po tų rinkimų iš pradžių pasitraukė iš Seimo dėl neteisingo balsų skaičiavimo. Ten buvo didžiulis konfliktas ne vien su žydės, bet ir su baltarusiais, nes steigimo Seimo rinkimai per juos paaiškėjo, kad tautinės mažumos turėjo surinkti daug daugiau balsų, norėdami deleguoti savo narį į Seimą, negu, sakysim, dominuojantį lietuvių daugumą Lietuvoje. Paskui grįžta žydai į tą pirmąjį Seimą ir prisideda prie jo paleidimo, kuo krikdemai tikrai nebuvo patenkinti, jie to nepamiršo. Kitas labai svarbus žingsnis likviduojant Lietuvos žydų autonomiją, tai yra 24 metų rugsėjo 16 diena, kai policija Kaune neleidžia posėdžiauti žydų tautos tarybai. Tai yra aukščiausiam Lietuvos žydų savivaldos organui. Kodėl neleidžia? Todėl, kad ta organizacija pasirodo neturi juridinio statuso.
kadangi jie neturi juridinių statusų, negauna leidimo susirinkti, buvo tiesiog paprašyti įsivaikščioti, ten nebuvo smurtaujama, bet ta situacija buvo labai nemaloni. Jis sukėlė didžiulius žydų protestus ir ministras Rosenbaumas, protestuodamas kitą dieną, atsistatydino. Kitas dar labai svarbus žingsnis, tai yra, sakyčiau, 25 metų kovo 31 diena, kai Seimas krikdemų balsais priima naują žydų bendruomenių įstatymą, kuri žydų priklausimą bendruomeniai padaro neprivalomą. Iki to laiko, reiškia, visi žydai, jie turėjo priklausyti bendruomenėms ir turėjo mokėti bendruomenės mokestį. Žydai šitą įstatymą naują boikotuoja, tuomet nustoja galioti senųjų bendruomenių juridinis statusas ir žydai praktiškai lieka be juridinį statusą turinčių savo bendruomenį. O tokia situacija. Ir tai yra tam tikras žingsnis naikinant tą autonomiją. Ir galų galia 26 metais rinkimus laimint kairiesiems, žydai pateikė naują autonomijos įstatymą, tačiau dėl įvykusio perversmo, reiškia metų pabaigoje, jis niekuomet nebūna priimtas. Na ir, sakyčiau, tos jau politinės autonomijos pabaiga, tai yra 27 metai, kai yra suspenduojamos visos politinės partijos, tarp jų ir žydai. Žydų frakcijos seime, reiškia, žydai visiškai neturi jokio politinio atstovavimo 27 metų. Pakalbėkime gal trumpai apie priežastis. Kodėl sužlunga žydų autonomija? Čia tik aš vardinu, tai čia labiau faktai vis dėlto. Daugelis autorių sutinka, kad po 24-26, kaip jau minėjau, lieka tik kultūrinė, autonomijos sunaikinama tautinė nacionalinė. Sakyčiau, viena svarbiausių priežasčių yra žydų faktoriaus svarbos sumažėjimas Lietuvos užsienio politikoje. Nes kas vyksta? 22 metais Lietuva gauna de jure pripažinimą iš didžiųjų valstybių. O Lenkijos Vilniaus kraštą vis dėlto prijungia tiesiog po to centrinės Lietuvos rinkimų, nepaisydama vietos žydų ir lietuvių protestų. O 23 metais ambasadorių konferencija praktiškai patvirtina Lenkijos, patvirtina status quo, tai yra Lenkijos teises į Vilnių. Įdomu tai, kad 21 metais žydų reikalų ministras Soloveičikas nuspėjo, kas atsitiks su žydų padėtimi Lietuvoje. Cituoju jį. Čia 21 metai, reiškia dar, kai yra labai daug vilčių, kad ta autonomija gyvos, kad jinai plėsis, kad bus tos, reiškia, teisės, politinės teisės iš tikrųjų suteikiamos. Tai štai ką jis sako. Be Vilniaus Lietuva taps vienos tautos, o ne tautų valstybė. Ir tai pribaigs tautinę autonomiją. Citatas pabaigoje. Taigi galima sakyti, kad konfliktas dėl Vilniaus palaidojo platesnės autonomijos viltis. Galbūt net galutinai pavertė Lietuvą vienos tautos valstybę. Nes jeigu Vilnius ir Vilnius regionas būtų tapę Lietuvos dalimi 20 metais, na žydų, kaip sakant, svoris toje valstybėje būtų buvęs visai kitoks. Jų būtų buvę apie 10% gyventojų, tuo tarpu, kai reiškia, vadinamai Kauno Lietuvoje buvo apie 7,5%. Kita labai svarbi priežastis, kodėl žlunga žydų autonomija, sakyčiau, dominuojančios Lietuvos politinės jėgos krikdemų augantis priešiškumas opozicinėms partijoms, bet ypatingai žydams. Jų noras valdyti šalį be kitų. Krikdemus ypač supykdė, kai 24 vasarų žydų frakcija Seime atsisakė paremti nežymę persvarą turėjusi vienpartinį Antano Tumėno kabinetą. Tuomet pasipylė žydams kaltinimai dėl turimų skirtinių privilegijų, kad reikia tas privilegijas atimti, kad jie turi daugiau teisų nei patys lietuviai. Dar labina labai svarbi priežastis, tai yra augantis lietuvių visuomenės antisemitizmas. Ir jisai kyla todėl, kad jau 21-aisiais, ypatingai 22-aisiais, 23-aisiais metais prasideda masinė visuomenės lituanizacijos kampanija, kurioje aktyviai reiškiasi įvairiausios profašistinės jaunimo, studentų, karo veteranų grupuotės. Dauguma iš tų grupuočių yra susijusios su krikdemais. Aš kodėl tai sakau? Todėl, kad aš remiuosi Vytauto Petronio neseniai atliktais tyrimais, publikuotais Journal of Global Studies. Bet ten labai aiškiai parodyta, kokios buvo sąsajos tarp tų įvairiausių radikalų
ir Lietuvos kardemą. Netiesa, kad ankstyvojo tarpukario laikotarpiu nebuvo pogromų. Čia yra toks vienas iš mitų, kad reiškia, tarpukario Lietuvoje yra labai harmoningi žydų lietuvių santykiai. Aš tikrai nesu to dalyko specialistas, Darius Staliūnas galėtų jums daugiau papasakoti, jeigu prisimenat jo paskaitą, bet reiškia, sakysim, prisiminkim Panevėžio pogromą 19 metų pavasarį, kai lietuviai ir vokiečiai, nu, jie surengė tiesiog egzekuciją, Panevėžio žydams, plėšiamas parduotuvės, žydai verčiami vežioti nušautų bolševikų lavonus, ten laidoti, jie ten mušami, daromas kariuomenės vidinis tyrimas, ieškoma kaltų, tas dalykas nueina iki vakarų žiniasklaidos. Dar prisiminkime Vabalninkę, reiškia 20 metų rugpjūčio 12 dienos pogromą, kai apie 800 naujokų Lietuvos šauktinių išplėšė kelias žydų parduotuvės. Nepamirškime 19 metų Liepos 10 dienos tokį incidentą Ukmergėje, kai lietuvių kariuomenės junginys užpuolė vietinių sionistų susirinkimą ir užmušė vieną žmogų. Nuo 22-23 metų Seimo rinkimuose krikdemų labai ypatingai akivaizdžiai naudojama tiesiog žydiška korta, nes visi oponentai, jie ten vadinami žydberniai, žydų gynėjai, čia iš Liudo Truskos tyrimų. Nuo 22 metų smarkiai pasikeičia Lietuvos šaulių sąjungos veidas. Bet ta organizacija, kuri buvo gana atvira ir kitataučiams, man atrodo, Vygantas Vareikis, jisai kalba apie tai, kad į tų ankstyvojų laikotarpį, tai yra iki 22 metų, į Šiaulių sąjungą yra įstoja net 300 žydų savanorių. Bet jau po 22 metų Lietuvos Šiaulių sąjungos suvažiavimą šiauliai paskelbėmi, cituoju, gryno lietuviško kraujo organizaciją. Nu, atsakymas labai aiškus. O Šiaulių lyderis Putvinskis žydus vadina svetimtaučiais svečiais. Tiesiog yra tam tikras požiūrio pasikeitimas. Paskui visa Šiaulių spauda, ypatingai Trimitas, galima sakyti, tai yra antisemitinis leidinys, iš tikrųjų, jeigu jūs pavartysite per to laikotarpio numerį. Galima tęsti tuos dalykus, bet aš gal vis dėlto sustosiu. Gal reikėtų dar paminėti 23-24 metų per visą Lietuvą nusiritusią nelietuviškų užrašų murzinimo bangą. Bet esmė yra ta, kad reiškia žydų autonomijai gyvuoti tokiomis sąlygomis, kai vyksta smarti lietuvizacijos kampanija, dažnai atmiešta antisemitizmo tokios bangos, nu, yra labai sudėtinga, nes visuomenė, aš kalbu apie plačiosios visuomenės sluoksnius, ne vien apie politinį elitą, jinai nėra apsisprendusi, jinai iš tikrųjų nesupranta, ta prasme, kokią valstybę čia reikia kurti, kas tie žydai, jie svetimi čia ar piliečiai, jeigu jie piliečiai, kokios rūšės jie piliečiai, jie tikrieji piliečiai, ar jie čia piliečiai svečiai, ar jų teisės yra kažkokios ypatingesnės negu paprastų piliečių, bet yra toks visuomenės pasimetimas ir atsiranda politinės jėgos, kurios mobilizuoja savo paramą, būtent nukreipdamos tą savo politinę ugnį į tautinės mažumas. Žydai tikrai tampa taikiniu jau šiuo ankstyvoju laikotarpiu. Tai mums iš tikrųjų reikėtų atsisakyti to mito, kad lietuvių ir žydų santykiai buvo labai harmoningi, reiškia, kaip maždaug ten 42-41 metų. Dar vis dėlto reikia pažinti vieną dalyką, kita priežastis, kodėl sužlunga autonomija ir po šito jau galai su pribaigiamųjų pastabų, sakyčiau tai, kad patys žydai vis dėlto irgi yra atsakingi iš dalies dėl to, kas įvyksta. Turiu galvoje žydų nesantarvę, ypač politinių grupuočių nesantarvę tarpukario Lietuvoje. Kaip minėjau, bendruomenė buvo labai susiskaldžiusi, pagrindinė takoskyra buvo tarpukario metais tarp religingos bendruomenės, tarp abudajų judėjimo ir tarp pasaulietinių žydų, ir sionistai, ir kairiosios partijos, tam pažiūrėjau, paukistai, jie dažnai eidavo iš vien prieš ortodoksus. Pavyzdžiui, kaip pripažinti, kad žydai per pirmosius Seimo rinkimus nesugeba pasiūlyti bendrų kandidatų, todėl gauna tik 3 vietas Seime. Valdžia irgi išnaudoja šitas įtampas žydų. Geriausias dingo valdžios įsikišimo pavyzdys buvo 23 metų
krikdemų vyriausybės, Galvanausko vyriausybės, paremtas Kauno teisėjo Bernardo Friedmano paskirimas žydų reikalų ministru, kuris tiesiog sudrebino visą Lietuvos žydų bendruomenę. O kiek skaičiau, tai reiškia, prieš šitą sprendimą paskirti Friedmaną ministru sukyla praktiškai visa pasaulietinė Lietuvos žydija. Ir sionistai, ir kairieji. Ir šis kilimas prisideda prie personalinės autonomijos likvidavimo, prie žlugimo. Na ką, bandau dabar pasiūlyti kažkokias baigiamasias pastabas. Manau, kad žydų indėlis Lietuvos valstybės kūrimo procese buvo gana reikšmingas ir absoliučiai neabejotinas. Žydai valstybę kūrė ir kaip politikai, ir kaip paprasti piliečiai, ir diplomatijos, ir ginkluotų kovų frontuose. Jeigu tarp politikų buvo daug pragmatizmo ir tokių savanaudiškų interesų gynimo, tai paaiškinti pragmatizmą nepriklausomybės kovų įsidėgimą ir nepriklausomybės kovų epizodą iš tikrųjų neįmanoma, manau, tai yra pats toks emociškai jautriausias pavyzdys, kaip žydai dalyvauja moderniosios Lietuvos kūrime. Ir apskritai reikia pasakyti, kad žydai buvo pati lojaliausia tautinė mažuma tarpukario Lietuvoje. Nei Baltarusiai, nei Lenkai neturėjo tokio intereso remti nepriklausomos Lietuvos kaip žydai. Tai, kad valstybė nebuvo pajėgi tesėti savo pačios žydams duotus pažadus, lėmė jos prieštaravimų draskoma istorinė raida. Nuo bandymo sukurti pilietinę demokratinę santvarką iki apsisprendimo kurti vienos tautos nacionalinę valstybę, kurioje kitų tautų atstovams buvo numatytas tik antraeilių piliečių vaidmuo. Geriausiai šį požiūrį, manau, atspindėjo paties Antano Smetonos propaguojama tautos kūrėjos koncepcija. Kai Smetonas sakydavo, kad lietuvių tauta tai yra tauta kūrėja, o visos kitos tautos, kurios gyvena Lietuvoje, jos irgi yra pilnateisiai piliečiai, bet jie nėra kūrėjai. Tauta kūrėja yra viena. Aš gal kažkiek suprimityvinu tai, ką pasakė Smetona, bet jo požiūris, aš manau, spindėjo dominuojantį Lietuvos politinio elito požiūrį. Ir baigdamas bandyčiau pacituoti Mykolą Riomerį, kuris savo dienoraštyje parašė. Buvusios LDK tautos mielai pasinaudojo žydai savo įsivadavimo sąjūdžio reikmėms, bet įsivadavusios jau nebenorėjo su jais dalytis nepriklausomybės vaisiais, nes pačios norėjo būti vieninteliai šeimininkais. Citatas pabaigoje. Galime tik hipotetiškai pasvarstyti, o kas būtų nutikę su žydų autonomija bei visos Lietuvos valstybės santvarka, jeigu Vilniaus kraštas 20 metų būtų atitekęs Lietuvai? Vis dėlto tikiu vieną dalyką, kad šiandien daugiau šnekėtume apie kitų tautų indėlį į Lietuvos valstybės. O ne, turbūt šito nebuvo palies toks ekonominis aspektas. Ta prasme, pati žydų diferenciacija ekonominė, sakysim, jų ekonominis įnašas į Lietuvos nepriklausomybę, kadangi iš santykinai, aš nenoriu specialistų, bet galėjau būti turtingesnis mokytėje negu bendro lietuvių bendruomenė visą. Be abejonės nepaliečiu todėl, kad tiesiog visko nepaliesi. Aš nepaliečiu daugybę temų. Visuomenės gyvenimas, kuriuose žydai buvo labai aktyvus ir reiškėsi, ir ekonomika buvo viena iš tų. Bet vis dėlto reikia pripažinti, kad Lietuvoje tarpukario metais, ypatingai po 26 metų ir ypatingai po ekonominės krizės, vyko tokia ekonominė lietuvių žydų kova ir iš tikrųjų kai kurie istorikai tai vadino net ekonominio antisemitizmo, kad žydai pirmiausia, pačios valstybės pastangomis remiant stambiuosius valstybinius kooperatyvus, jie palaipsniui buvo stumiami. Ir galima tai vadinti ir tiesiog kažkaip ekonominė konkurencija, nes vis dėlto lietuviai, jie ekonomiškai niekada nedominavo tame regione ir tik tai tarpukario metais lietuviai pramonininkai, verslininkai, jie atsistoja ant kojų. Ir ta ekonomika, jinai yra auganti, bet jinai nėra guminė ir vis dėlto vyksta toks dalykas, kad dalyje ekonominių sričių žydai yra tiesiog įstumiami. Įstumiami todėl, kad atsiranda valstybinė politika, remiami stambus
stambios lietuviškos korporacijos, turiu galvoj, maistą, pieno centrą, ten linų supirkimo kampaniją. Ir vyksta tokie dalykai. Tačiau, nežinau, tai nėra pats, kaip čia pasakyti, liūdniausias, mano akimi žiūrint, žydų lietuvių santykių epizodas. Vis dėlto žydai taip pat tarpukario pabaigos išliko labai svarbi Lietuvos ekonomikos grandis. Taigi neįvyko toks dalykas, kad reiškia visiškas kažkoks žydų įstumimas iš ekonominio gyvenimo. Bet tas ekonominis gyvenimas jis buvo vis dėlto diferencijuotas, jis buvo padalintas, nes buvo tiesiog neįmanoma įsivaizduoti, kad lietuviai savo valstybėje neturėtų kažkokių ekonominių sferų. Nežinau, ar aš atsakau jūsų klausimą. Jeigu galima, tokia paskambėjo Friedmano pavardė, labai netikėta. Gal keletą žodžių, kodėl sukėlė tokį pasipriešinimą. Apie patį Friedmaną aš nelabai žinau, tiesą sakant. Aš čia... Tai bent priežastis, kurios ten buvo. Pagrindinė priežastis buvo ta, kad reiškia Friedmano kandidatūra buvo pasiūlyta krikdemų kabineto, nežinau tiksliai, bet Galvanauskas labai rėmė, reiškia jo kandidatūrą, visiškai nepasitarus su Lietuvos, reiškia, bendruomenė, su Lietuvos žydų bendruomenė, pasaulietinė turiu galvoje žydų bendruomenė. Ir reiškia, tai pasaulietiniai bendruomeniai buvo savotiškas šokas, kad va, jie visiškai buvo nustumti nuo to proceso. Nors iki tolį tai buvo daroma, tie visi kiti ministrai, Soloveičikas ir Rozenbaumas, jie buvo suderinti su Lietuvos žydais. Čia buvo toksai bandymas, sakyčiau, tiesiog pasiremti vieną žydų visuomenės dalimi, bandant nustumti kitą. Ir, va, sakyčiau, po 27 metų tautininkai, jie labai nusikleina tokiu keliu, kad jie remia tiesiog religinės žydų bendruomenės. Ką tai reiškia? Tai reiškia, jie remia tą religinį abudą sparną. Ir tai daroma pasaulietinės žydų bendruomenės sąskaitai iš tikrųjų. O kuri bendruomenė buvo įtakingesnė? Iš žydų bendruomenė? Ar pasaulietinės, ar tos religinės ortodoksai? Na, žinot, labai sunku lyginti. Jeigu kalbamės apie kažkokias politinės teisės, tai sakyčiau, kad tuo ankstyvoju laikotarpiu, kai dar gyvavo personalinė tautinė žydų autonomija, tai buvo įtakingesnė pasaulietinė žydų bendruomenė. Kai tos teisės praktiškai yra sunaikinamos, paliekamos tik tai kultūrinės, tikybinės teisės po 24 metų, tada dominuojanti jėga tampa ortodoksai. Nes praktiškai visas Lietuvos žydų bendruomenių gyvenimas valdomas per sinagogų tarybas. Aš kaip suprantu, prašom mane pataisyti, jeigu aš klystu, reiškia, po reiškia, 26 metų po tautininkų režimo įsigalėjimo. Ir vat, labai įdomus yra dar vienas momentas, apie kurį skaičiau, tiesiog nebuvau susipažinęs, Šarūno Liekio knyga apie Lietuvos žydų autonomiją. Jis kalba apie tai, kas įvyksta Vilniaus krašte 39 metais, kai, reiškia, sovietai perduoda Vilnių Lietuvai spalio mėnesį, reiškia, ateina lietuviška valdžia ir visi Lenkijos įstatymai yra braukiami į šalį. Tačiau žydai Lenkijoje, tarpukario Lenkijoje, jie turėjo bendruomeninę santvarką, reiškia, Lietuvos Vilniaus žydus valdė Vilniaus žydų bendruomenė. Kai ateina mūsų valdininkai, jie pasako, atleiskit pagal Lietuvos įstatymų, žydų bendruomenės neturi jokio juridinio statuso, jūsų bendruomenė yra naikinama, jūs turite sukurti kažkokią tai savo, ten, nežinau, kad ten tiksliai Šarūnas įvardina, dabar nenoriu suklysti, bet esmė ta, kad viskas perduodama, reiškia, Vilniaus žydams ortodoksams. Ir ten įvyksta didžiulis konfliktas, nes Vilniaus žydų pasaulietinė bendruomenė, vadovavimo Vygotskio, tarp kitko, jinai labai galinga, jie sukelia didžiulį šurmalį, ten spaudoj, reiškia, pasipila priekaištai. Ir sakyčiau, kad Lietuva dėl to praranda dalies Vilnijos žydų paramą. Ir ta situacija, jinai išlieka konfliktiška praktiškai iki sovietinės okupacijos. Ten yra, reiškia, bandymai tarp ortodoksų ir pasauliečių žydų dalintis Vilniaus žydų sinagogą, ten kovojama dėl raktų, dėl Strašūno bibliotekos. Ir vat, kodėl ta situacija yra konfliktinė? Jis yra konfliktinė todėl, kad Lietuva
nu, nepaiso visiškai, ta prasme, vietinės žydų savivaldos sistemos ir tuo metu primeta Vilniaus žydėjai tuos įstatymus, kurie galioja Lietuvoje, o tie įstatymai, jie garantuoja tik tai kažkokias tai kultūrinės, religinės teisės žydėms. O pasaulietinis žydijos, reiškia, tas lyderiavimo vaidmuo, jis tai eliminuotas yra. Ir va, ten yra tokia situacija, kur Lietuvos valdžia paskui apsigalvoja, bando ieškoti kompromiso, Vygotskiui pasiūlo vietą miesto, reiškia, taryboje, tikintis, kad, reiškia, viskas bus kažkaip nurims. Ir aišku, Lietuvos vyriausybė tuo metu Vilniaus krašte turėjo didesnių problemų negu šitai. Tai čia tik tai toks vienas epizodas. Bet vis dėlto aš manau, kad čia yra tos pačios autonomijos naikinimo politikos pasekmė, tai kas įvyksta Vilniaus krašte. Ar yra kokie nors tyrimai apie tautinį aktyvumą dalyvaujant partinėse partijose? Sakykime, jaučiami tyrimai padaryti skirtumai, kaip baltarusiai dalyvavo Lietuvos partijose, kaip žydai, kaip lietuviai. Ar čia nėra tokio labai didelio išsiskirstimo, kad tautos labai skirtingai jungiasi prie politinių judėjimų? Na, apskritai, sakyčiau, tai yra savotiška Lietuvos, tarpukario Lietuvos, reiškia, politinės scenos nelaimė, kad dauguma, reiškia, tų tautinių grupių, tarpių lietuviai, jungiasi į partijas nacionalinių pagrindų. Žydai paprastai jungdavosi žydų partijas, baltarusiai, apie baltarusius net nelabai galėčiau ką pasakyti. Bet yra tyrimų padarytų, pavyzdžiui, apie Lietuvos senistų partiją. Šioje auditorijoje yra istorikai, kurie puikiai išleido monografiją šią temą ir kelis straipsnius. Tie tyrimai yra daromi, tačiau aš nesu labai kompetentingas atsakyti pilnai šitą dalyką. Ačiū Tomai už vieną paskaitą. Aš norėčiau truputėlį taip padiskutuoti dėl tų personalijų vertinimo, dėl tų politinių lyderių vertinimo. Rozenbaumo, Vygotskio, sakykim, pats minėjai vis tą politinį pragmatizmą tokį, ar ne, kad tai yra pragmatiški politiniai žaidėjai veikiantis pagal išskaičiavimus. Bet ar mes tikrai esam ištyrę ir supratę na, tokio Vygotskio politinę mintį, ar ne, ir politinės idėjas? Nu, vis tiek tai yra tokio demokratinio mąstymo žmonės, tie bendruomenės lyderiai, apskritai yra susiję su pilietinio demokratizmo idėjomis. Sakykim, ypač man atrodo, tas netiktų Kacenelen Bogin, kurį aš esu tyrinėjęs ir apie jį rašęs, nes tai buvo nu, tikrai ideologinio ir vertybinio lygmens žmogus, kuris labai aiškiai įsivaizdavo tų tautinių autonomijų sąjungą, būtent buvusios LDK teritorijoje ir kaip pat sakėjai, nu, tikrai nebuvo prolenkiškas, bet tai buvo būtent tos LDK transformacijos į modernę pilietinę respubliką ideologas tarp žydų. Tai ar visą laiką tai projektuodami tą politinį lygmenį, tik tai pragmatizmą tokį, gana šiuolaikiškai skambantį, mes esame teisūs šiuo atveju? Žinot, aš tikrai neprieštarausiu, nes aš, pavyzdžiui, pats apie pasinaudoginą asmenybę tikrai nieko nežinau. Sakydamas apie šitą reiškia lietuvių žydų politinį aljansą Dūmos rinkimuose labiausiai rėmiausi Darius Staliūno ir Vlado Sirotavičiaus tą knygą, kurie pavadino ją pragmatiniu aljansu. Ir skaitant ten, ten iš tikrųjų labai yra daug tokios medžiagos, kurie liudija, kad nu, svarbiausia vis dėlto buvo kažkaip pragmatiniai interesai. Tų asmenybių įtaka. Bet istorikai, man atrodo, nėra perskaitę tiesioginių šaltinių. Tai yra tos politinės minties, kurią kūrė Lietuvos žydų bendruomenės politiniai lyderiai. Ypač tos sionistinio ir folkistinio sparno, kuris čia buvo tikrai nu, toks linkęs į tą bendradarbiavimą su lietuviais ir dėl tam tikrų vizijų. Bet aš galiu duoti konkretų pavyzdį. Kalbant apie Rozenbaumą, pavyzdžiui, yra išlikusi jo kalba, kurią jis pasakė sionistų suvažiavime 18 metų gruodžio 5-6 dieną. Ir ten reiškia išdėstyta argumentacija, kodėl Lietuvos žydams reikia jungtis prie lietuvių. Toje kalboje labai aiškiai pasakyta, kad vis dėlto svarbiausia žydams yra nelikti nuo šalyje, kad jie turi laikytis kartu su baltarusiais ir kad praktiškai nu, dėl pragmatinių interesų, kad būtent toje konkrečioje politinėje istorinėje situacijoje žydams labiau verta paremti būtent Lietuvos valstybę, o ne Lenkų. Ten tikrai labai toksai
politinis sveikas pragmatizmas matomas. Aš, kai sakau pragmatizmas, aš nepridedu jam kažkokios tai neigiamos prasmės. Ir tie pragmatiniai interesai galėjo būti paremti ir tam tikrom vertybinėm nuostatom. Iš tikrųjų, o ką žydai iš tikrųjų galėjo labai rinktis toj situacijoje? Mes tų vertybinių kol kas nelabai reflektuojame. Mes galbūt nedaug reflektuojame. Ir tai, aš manau, kad mūsų lietuviškoje istoriografijoje numekai tyrimo šitos temos. Ir dabar, kai ruošiausi iš tai paskaitai, tai suvokiau, kad praktiškai pusė šaltinių, kurie patys geriausiai, patikimiausiai, jie yra anglų kalba paskirti. Reikia skaityti, jie neegzistuoja lietuviškai, arba yra tam kažkokios santraukos ir panašiai. Tai aš manau, kad šitos temos nėra pakankamai ištyrinėtos. Galima išvardinti ant pirštų tuos istorikus, lietuvius istorikus, kurie domisi žydų tematiką. Tikrai jų nėra daug. O jeigu kalbam apskritai apie kultūrą, ten, tas kultūrinės sąsajas, tai tikrai ten, man atrodo, dar mažiau yra daroma, bet galbūt pats galėtum pataisyti. O jeigu mes žvilgsnį į Lenkų lietuvių situaciją, tai tas vaizdas, kad Lenkai buvo tarpų kariniai ryšiai, buvo autonomijai dar mažiau negu Lietuvoje, žydams atkūrėdami. Ar čia? Žinot, aš prisipažinsiu, nesu labai kompetentingas, bet nu, daug ir istorikų nuomonė. Tai tai buvo ribojimai, pavyzdžiui, žydams, reiškia, studijuoti. Vat yra tokių paradoksų, jau sakysim, Lenkijos konstitucija, taip pat šitie antro pasaulinio karo, jinai įsaugojo, reiškia, tautinių mažumų teisės, jos nebuvo iškeliminuotos, kaip, pavyzdžiui, iš mūsų 38 metų konstitucijos. Tačiau realiai Lenkijos visuomeninė gyvenime tautinės mažumas tikrai buvo stumiamos į šalį. Ten buvo labai didžiulė žydų diskriminacija, buvo didžiulės tokios masinės psichozės vedamos akcijos prie žydų verslą, prie žydų politinius veikėjus. Lenkija buvo labai antisemitiška šalis. Vat lyginant tarpukario Lietuvą ir Lenkiją, iš tikrųjų žydams Lietuvoje buvo daug palankesnės sąlygos ir politiškai, ir kultūriškai gyventi. Čia bibliotekoje nesenai, nu, jau prieš metus, gal jauna mokslininkė Julijana Jėgelevič, kuri tyrinėjo ir lygino Lietuvos ir Vilniaus žydų bendruomenių gyvenimą. Prieš porą savaičių skaitė pranešimą nacionalinėje bibliotekoje, praktiškai praplėstų savo tyrimus. Ir jos išvados yra tos, kad Lietuvos žydai, Lietuvos Respublikos, jie vis dėlto daug stipriau integravosi į Lietuvos valstybinį, kultūrinį, mokslinį, visuomeninį ir visokį gyvenimą. Tuo tarpu čia Vilniuje, nors jie turėjo šitą, tarsi kaip ir autonomiją, bendrijo įstatymą, bet visas kontekstas, tos antisemitinės, valstybinės, politinės atmosferos, jos vertė į tokį izoliaciją, visą izoliacionizmą. Ir jie su geroku pavydu bendradami su Kauno žydais žiūrėjo į jų sąlygas esančias kanalas. Na, yra labai sudėtingas klausimas, kur buvo labiau pažengusi žydų integracija į vietinės visuomenės, ar Lietuvoje, ar Lenkijoje. Aš nedrįščiau gintis atsakinėti, nes aš manau, Lenkijoje buvo labai daug žydų, kurie nu, integravusi į Lenkų visuomenės gyvenimą. Ten buvo daug daugesni, man atrodo, kultūriniai santykiai. Lietuvoje tas integracijos procesas vyko iš tikrųjų ir jisai intensyvėjo ketvirtojo dešimtmečio pabaigoje ypatingai. Tačiau vis dėlto reikia pripažinti, kad... Ar tai buvo integracija ar asimiliacija? Turiu galvoj ir vieną ir kitą iš tikrųjų. Turiu galvoj tokius dalykus, kai Liudas Truska rašo, kad reiškia, daugėjo žydų moksleivių lankančių Lietuvos mokyklas, daugėjo žydų skaitinčių lietuvišką spaudą ir tokius dalykus. Tai tas procesas vyko, bet čia reiktų labai rimtų tyrimų, tai prasme, jeigu bandom lyginti atskirų šalių, tai žydų bendruomenės. Aišku, ten remiamas į to, kad Vilniaus Kauno Vytauto didžiojo universitete daugiau dirbo žydų mokslininkų, kad ten literatai, menininkai reiškiasi. Ir jie buvo didesnė interakcija su, ir bendravo su lietuvių literatais ar mokslininkais ir taip toliau. Čia jungė Vilnė ir visos kitos grupės, jos buvo savo keltose, savo burbuvose. Tuo tarpu, kai ten vyko, va, ta tokia
Lazersonas, profesorius išleista knyga, labai tipiškas pavyzdys, psichologas Lazersonas, kuris labai aktyvus buvo žydų bendruomenės gyvenimo, rašė apie jidiš kalbą, rūpinosi kultūrą ir tuo pačiu Lietuvos psichologijos mokyklos pagrindėjas, vienas iš jų. Nu, kas iš tikrųjų, man atrodo, yra žinoma, kad tai, kad, pavyzdžiui, lietuviams gavus Vilnių 39 metų rudenį, žydai buvo ta gyventojų grupė, vilniečių grupė, kuri nu, labiausiai, ne tik džiaugiasi, bet palankiausiai žiūrėjo į lietuvių atėjimą, nes vis dėlto dauguma lenkų jie tikrai nesidžiaugė tuo, kas įvyko. Ir galima įvairiai aiškinti, kodėl tai įvyko, bet vis dėlto turbūt pagrindinis argumentas būtų tas, kad žydų situacija Lenkijos valstybėje tikrai buvo gana marginalinė, jie buvo tikrai labai stumti šalį ir buvo labai smarkiai įsigėrėjęs toks valstybinis antisemitizmas. Nors va čia pat ir Yvo, ir Petras, ir... Jo, bet tai nereiškia, kad Lietuvoje jo nebuvo, taip prasme, tai tikrai Lietuva, tie kraštutiniai požiūriai, kad reiškia, o čia yra kažkoks tai žydų rojus, o čia yra žydų pragaras, nu jos reikėtų... Vilniaus kraštas ir Lenkija turbūt ne visai tas pats, irgi būkime objektyvas. Diluma Lenkijos ir Vilniaus kraštas yra skirtingi. Ir visada buvo tokie. Tai tos teisės, kurias galėjo egzistuoti Vilniaus krašte, istoriškai susiklošytas, sakykime, dar nuo prieš pirmo pasaulinį karą susikūrusių žydų inteligentų ir grupės teatro, literatūros, laikraščių ir vidurio Lenkijos, ir Lenkijos kontinentalį, nežinau net kaip pavadinti, ir didžiosios Lenkijos visai kita situacija. Aš neskinčiu, turbūt labai reikėtų dabar, kaip tasą šitos diskusijos, šitos paskaitos, skirti bent porą paskaitų apie žydų įnašą iš tikrųjų į mokslą, į kultūrą, į muziką, į meną, literatūrą. Ir tai parodytų irgi įnašą, nes kultūra labai didelė valstybės kūrimo, tapatybės kūrimo, to pačiu ir nepriklausomos valstybės dalis. Tai gal mes tenksimės kažką taip panašaus daryti. Dar vieną trumpą klausimą. Labai trumpą. Dėkui už jūsų paskaitą ir noriu paklausti, ar jau yra kontraktas arba bent susitarimas su Žilvinu, kad jis išvers ir jūsų naują knygą. Ne, nėra. Aš bandysiu ją išleisti lietuvių kalbą iš tikrųjų. Bet aš... Šį sykį nusprendžiu versti pats. Ne dėl to, kad Žilvinas blogai vertė, ne tikrai, jis labai man padėjo, bet nu, kažkaip komedija gaunasi. Ta prasme, būdamas lietuvių parašai knygą anglų kalba, o paskui ieškai lietuvių vertėjo, kad jis tau išverstų lietuvių kalbą. Nu, kažkaip ta situacija mane pradėjo vardinti. Gerai, tai labai ačiū tau. Ačiū.